Labas vakaras visiems. Noriu pasveikinti savo komandą vėl, kad atsakingai pažiūrėjom į šitas rungtynės ir tikrai išlaikėm ir intensyvumą, ir gynybą, ir puolimą. Truputį gal nepataikėm tritaškių šiandien ir gal laisvi. Aišku, Prienai žaidžia savotiškai, stovėjo visas rungtynės aikštė prieš mus ir tas mums davė daug laisvų metimų, bet šiandien nebuvo ta diena, kad galėtum pataikyti. Vėl laimėjom lentą, džiaugiuosi, žaidėm labai komandiškai ir manau, džiaugiuosi, kad visiems užteko laiko, visi pasižaidė, visi pajautė žaidimo ritmą ir dėl to, aišku, Prienai turėjo šiek tiek kadrinių problemų ir tiek Dimša, tiek Delininkaitis negalėjo žaisti, tai aišku, labai svarbu žaidėjim, jų rotacijoje, manau, jie pavargo antroj pusėj, to jiems pritrūko tų žaidėjų rotacijoje, taip kad aišku, džiaugiuosi pergalę ir ruošiamės toliau. Ačiū. Aistis Pilauskas gavo nemažai pasireikšti, įvykdė savo užduotis. Manau, kad įvykdė ir dar daugiau davė. Ar bus pat? Nes labai gera energija, labai tryško energija, noru ir tai mums yra labai svarbu. Ir norim, kad imtus iniciatyvos ir gautų patirties žaidžiant kiekvieną minutę, praleidžiant ant parketo ir LKL rungtynėse, kad kuo daugiau žaistų, kad kuo daugiau patirties įgytų ir čia yra mums labai svarbu ir tą stengiamės išnaudoti kiekvienas rungtynės, kai tik yra galimybė, tai jam leidžiam pasireikšti.